Treneri, kaip pakomentuotumėt šiandienos rungtynės? Aišku, nuotaikos po pralaimėjimo nėra geros, aišku, nusiminėm. Nusiminėm vien dėl to, kad šiandien mūsų komanda nenusipelnė pralaimėjimo, kadangi vertinant varžybas, tai pirmas kelinys galbūt kažkur tai daugiau mažiau apylygis, bet antram kelinį visiškai perėmė iniciatyvą. Turėjome begalį momentų, bet jų neišnaudojo. O kas liečia iš varžovų pusės, tai vienas smūgis į vartų plotą nulėmė visą rungtynių baigtį. Kas sąlygoja antram kelinį, kodėl nesulaukėm įvarčių? Na, žinot, galvos klausimas, aišku, būtų trenerių. Jeigu neturėtume momentų, bet kada turim tiek progų ir jau neišnaudojam, tai manau, vėlgi, kad tie įvarčiai ateis čia tik dėl laiko klausimas, tai reikia šiek tiek kantrybės turėti. Dirbsim, žinom, kur dirbt, žinom, kur tobulintis, tobulybės dar labai daug reikia. Aukštaus darbo. Sėkmės faktorius, nenorėčiau apeliuoti sėkmę, bet sėkmė ateina patiems darbščiausiam. Jeigu dirbsim taip kaip iki šiolį, aš manau, kad pergalės įvarčiai, tie patys įvarčiai ateis. Ačiū.